Giovanni at Club. Giovanni at Club. What's up, Spills the House Cat? You listening to Giovanni Radio Show. Hi, this is James Avila, and you're listening to Giovanni at Club. It's Club. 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 Draugai, 20 valandų Lietuvoje ir 2 minutės pradedame miksų erą, jūs klausotės radijos stoties ZPFM ir čia klubinio gyvenimo gidas Giovanni at Club gyvai iš ZPFM studijos, ačiū RTA grupė už pionier grotuvus, iš kurių mes galime dalintis muziką su jumis ir šiandien turime pirmą svečio miksą, gyvą miksą ir studija svečiuojasi DJ Andrio iš Klaipėdos, labas Linai. Sveikas. Kaip laikaisi? Gerai visai. Gerai, antrą kartą beje, ne, studijoje ar daugiau? Taip, taip, priminsiu, kad Linas praeitais metais, gruodžio mėnesį, dalyvavo Giovanni at Club didžėjų konkurse. Čia turėjome ir gyvą miksą, galite dar susirasti jį YouTube kanale, labai puikiai sugruoja ir vat po kažkiek tai laiko grįžo čia į ZPFM studiją. Saky, kaip laikosi Klaipėda, kas naujo tenai klubinėje veikloje, nežinau. Klubinė veikla gyvuoja, aišku, vasara gyvuoja geriausiai, tai visos vasaros laukiam. Bandom naują vietą raketą, tai iš tikrųjų labai šauniai viskas važiuoja, labai laukiam vasaras. Ar jau žmonės sužinoja apie, nes aš kai buvau sausio mėnesį, tai ten dar tik tai tokia pradžiajos buvo. Sausis buvo dar tokia vieta apsipratimo, tai iš tikrųjų jau įsivažiavus. Tai pats tenai groji irgi? Groji visą laiką, taip. Nuolatinis kaip rezidentas ar tiesiog kars nuo karto tenka? Keletą vakarų visą atį, taip. Aišku. Tokia vienu vietu, kur manau, bus geriausia laikinė. Geriausia, ne vasara turėtų išsividėti. Taip. Dar kažkur tai Klaipėdoj? Dar Firste, grojom kartu su Valentinu atsimu. Na, tada jo. Tai va, tai irgi tokia vieta nebloga, kur tu gali. Tai kažkaip tai apmirus Klaipėda ar ne? Ar žiemos miegu? Tiesiog žiemos miegas iš tikrųjų Klaipėda gyvena vasarą. Vasarą. Mes laukiam vasarą. Supratau, tai labai smagu, kad naujų vietų tenai. O ką pats šiaip Vilniuje veikia? Užsukau iš tikrųjų pailsėti nuo Klaipėdas, nes iš tikrųjų Vilniuje labai retai užsukau, tai vat tą progą bandžiau porą zaikinę šalį. Tai labai šauniai, kad užsukai ir Vilniuje, ir į ZPFM studiją, saky, ką šiandienai paruošiai mums? Iš tikrųjų daug naujienų pastarom savaitėm atsisiunčiau ir galvoju visiems man sugrąti. Puiku, tai ką, netrukdau tavęs, duok linkėjimus visiems, pasaky, kur galim tave surasti Facebook'e, galbūt klausytojai, kam patinka, galės susirasti. Tai tiesiog internete galite įvesti Andrio ir surasite mano Facebook'ą, tam metu naujienas ir įvairia muzika, o taip pat susitiksim klubuose, Klaipėdai. Puiku, tai ką, liek prie grotų, linkiu sėkmės tau. Ačiū. Give me your soul now.
soul. Hear me or trust in you, lose control. Ain't no matter where we go, you better get yourself into the flow. This feels so real, but it's magic though. Give me your body, give me your soul. This feels so real, but it's magic though. Give me your soul. Give me your body, give me your soul. So much, bad one.
feel good, cause the girls all wanna grab me. I'm windswept, so my hair's mad shaggy. I'm kinda heavy, but I'm not too flabby. I kinda talkative, kinda like Gabby. Must feel good, cause the girls all wanna grab me. I'm windswept, so my hair's mad shaggy. I'm kinda heavy, but I'm not too flabby. I kinda talkative, kinda like Gabby. Must feel good, cause the girls all wanna grab me. I'm windswept, so my hair's mad shaggy. I'm kinda heavy, but I'm not too flabby. I kinda talkative, kinda like Gabby. Must feel good, cause the girls all wanna grab me. I'm windswept, so my hair's mad shaggy. I'm kinda heavy, but I'm not too flabby. I kinda talkative, kinda like Gabby. Must feel good, cause the girls all wanna grab me. I'm windswept, so my hair's mad shaggy. I'm kinda heavy, but I'm not too flabby. I kinda talkative, kinda like Gabby. Must feel good, cause the girls all wanna grab me. We'll be right back.
I'm gonna make it rain.
make it rain.
episode spills the house cat, you listen to Giovanni Radio Show. Hi, this is James Abila and you're listening to Giovanni at Club. Дорогі, ліка 20 минуточки 21 валандос. Ще гівей з ZPFM студія розкриває DJ Andrio. Йо міксер скамбєзі 21 валандос. І тоді турєсіме Кашу Тору і Донателло мікса, коріс в бейкші до нас, Giovanni Club Dos. Міксу ера. Take a bit.
You just feel what you wanted to be, what you wanted to feel, what you wanted to feel.